dabartiniai tankai kažkur važinėjasi, o mes su kažkokia lengvąja mašina važiuojame ir nepaisant to pralenkiame tos tankus. Taip kad pasidžiaukim to, ką padarėm. Dabar bus tik dar įdomiau. Ir pažadam, kad bus įdomu. Tai keletą klausimų tada. Pono Mano. Nėra lengvų kandidatų, ypač antrajame rinkimų ture. Nei pirmajame taip nebuvo, nei jo labiau dabar. Visi kandidatai gerbtini, visi kandidatai intelektualūs, protingi, turintis labai aiškius argumentus. Kovosime su tuo kandidatu, kurį pasirinko Lietuvos žmonės ir šiuo atveju tai ne mano pasirinkimas, ne mano pageidautinas pasirinkimas. Abu kandidatai būtų buvę labai rimti, bet vienas iš jų matyt jau nuspręsta bus antrajame ture ir su juo mes ir varžysimės. Tik tai gali pasikeisti šiek tiek pobūdis mūsų šitos rinkiminės kovos, kadangi tikrai mes labai pasilgome Lietuvos žmonių, su kuriais neturėjome galimybių pasimatyti per nežmoniškai didelį debatų skaičių ir norėtumėme, kad būtų šiek tiek mažiau debatų ir vėl galimybių pabendrauti su rinkėjais, todėl darysime tai nepriklausomai nuo situacijos. Ramūnas Karbauskis sakė, kad na, ir jūs priskyrė prie konservatorių remiamų kandidatų. Aš turėčiau tai atsakyti. Na, mane galima ir marsiečių kandidatui priskirti, bet esu nepriklausomas kandidatas, man atrodo, tai deklaruota nuo pat pradžių. Ir kai kurių partijų sutartinės pastangos pašaudyti mums į kojas, tik tai byloja, kad esu tikrai nepriklausomas kandidatas, kurio prisibijo tiek viena, tiek kita partija. O dienosėda, jeigu laimėtumėt rinkimus, kaip imtumėte spręsti tą galimą politinį krizę, jeigu pareigas atsisakytų eiti dabartinis premjeras? Aš manau, kad situacija yra tokia, kad ji palieka daugybę alternatyvų šitoje vietoje. Net mešiau tos alternatyvos, kad viskas liks taip, kaip buvę. Jeigu, pavyzdžiui, susiklostų Europarlamento rinkimai palankiai šiai partijai, nors nežinau, ką laikytų į tuo palankių rezultatų. Galima ta pati valdančioji koalicija su kitu premjeru, galima mažumos vyriausybė, technokratinė vyriausybė, beje visiškai įmanoma opcija, ypač turint omenyje, kad liko šiek tiek daugiau kaip vieneri metai iki kitų Seimo rinkimų. Na ir mažiausiai tikėtina, bet net mestina galimybė yra žinoma ir iš ankstiniai Seimo rinkimai. Ar pasveikinote Ingridą Šimonytę? Kol kas negalėjau fiziškai to padaryti, o dabar dar ir nusėdo telefonas. Gal jį mane irgi sveikino, bet aš negalėjau atsiliepti, nes telefonas neveikia. O iš ko sulaukėte sveikinimo pats, kiek spėjote? Tai sulaukiau iš Mindaugo Puidoko, iš Sauliaus Skvernelio susitikome LRT, iš Vytenio Andriukaičio, Valdemaro Tomaševskio. Ar kas nors jau sakė paramą antrajame ture iš kandidatų, kurie jame nebus? Šiuo metu, man atrodo, daug svarbiau Lietuvos žmonių parama negu partijos vadovų parama, kadangi, kaip jūs puikiai žinote, Lietuvos žmonės net ir rinkdamėsi tam tikras partijas nebūtinai renkasi kitose, tai yra prezidento rinkimuose, tų partijų kandidatus. Ir jie gali paremti, pavyzdžiui, mane. Tokio partija gali būti Lietuvos socialdemokratų partija, kurios simpatikų skaičių aš tikrai nemažą turiu. Taip kad čia turbūt svarbiau dabar neprašyti partijos vadovų padalinti balsus, kurie jiems nepriklauso, o dirbti dėl tų balsų, dirbti dėl tų žmonių pasitikėjimo, kad jie tikrai norėtų atiduoti už mane savo balsą antrajame rinkimų ture. Man šiandien tai atrodo pati svarbiausia užduotis. Kaip keisis jūsų kampanija iš tai savaitės? Aš manau, kad aš tikrai daugiau važiuosiu vėl per regionus, noriu sugrįžti į tuos regionus, pirmiausia tam, kad padėkočiau už nastabę Lietuvos žmonių paramą. Sutikite, kad 46 savivaldybės, jeigu situacija nepasikeitė, iš 60 atidavė man savo paramą. Tai yra, aš surinkau daugiausia balsų, absoliučiai daugumoje savivaldybių. Taip kad, na, tai yra tikrai ypatingas faktas, kuris man ypatingai malonus. Prarandu balsą. Taip, dar yra klausimai. Tai fiziškai nesuskisi čia nesu. Taip kad norėčiau ir padėkoti jiems, ir kartu, na, toliau aplankyti tuos regionus, su kuriais
tiesiog negalėjome susitikti dėl paprasčiausio fizinės laiko stokos, nes nespėjome visų jų aplankyti. Tokių regionų dar liko, jų nedaug, bet būtinai juos aplankysime. Kuo būtumėte geresnis prezidentas už Ingridą Šimonytę? Pirmiausia, aš esu ne partijos deleguotas prezidentas, būčiau ne partijos deleguotas prezidentas, todėl man nereikėtų kažkaip formaliai nutraukinėti ryšių su partija, kurios narė nėra, bet deleguota jį buvo. Tai leidžia lengviau sodinti už bendro stalo įvairių politinių partijų atstovus. Jie turi daugiau pasitikėjimo ir mažiau iš ankstinių nuostatų. Antras dalykas, turiu patirtį tiek darbo valdžios institucijose, tik privačiame sektorėje. Taigi, ko gero, galėčiau geriau derinti interesus ir ekonomikos socialiniuose dalykuose. Sulaukėt sveikinimų iš verslo atstovų? Prašau? Ar sulaukėt sveikinimų iš verslo atstovų? Nežinau, ar čia kokių yra telefonų, ne. Jeigu čia yra kažkas apsilankęs ir nori sveikinimus perduot, mielai juos priimsiu, nes tikrai daugiau važinėjau per televizijas ir studijas ir mažai turėjau galimybių pabendrauti su žmonėmis. Dabar jaučiu tam tikrą nuoskaudą ir tam tikrą skolą šitiem žmonėm. Tai jeigu leisite, norėčiau pereiti prie bendravimo su jais. Ar pavyks užmigti kitus naujojus? Manau, kad pavyks. Galbūt šlakelį arbatos išgersiu. Ačiū.